good games, and we play with a lot of energy in defense. Mums labai svarbu, kad tęsime pergalių seriją, žaidime labai energingai gynyboje. And the only thing that I'm not satisfied, and I repeat that game to game, our defensive rebound can be allowed them too many offensive rebound and second chance points. Kas nepatiko, tai varžovo atkovoti kamuoliai puolime, tai ta pati problema kartuojasi rungtynėse po rungtynių ir vėl varžovai daug taškų pririnko antrai šansai. But like I said, we play with very good energy and everything is easier and people supporting us, and I hope that they will continue to come and support us in Pompon. Žymiai lengviau yra žaisti, kai varžovai taip, sargaliai taip gerai palaiko, tikisi treneris, kad sargaliai taip ir toliau gausi rinksis ir palaikys komandą. Coach, you did a big job in defense because your opponent scored just 62 points. Yes. I'm satisfied with our defense. Klausimas buvo apie gynybę, treneris sako, kad taip praleidimo mažai taškų, bet varžovai daug pripelnė trys šansus, žinoma, prametė lengvų metimų iš pakrepšio, taip pat žaidė apie savo pagrindinio žaidėjo Crawfordo ir taip pat treneris sako, kad reikia tęsti su tokia toliau energija gynyboje, ko jis ir liko patenkinti. Labai paprastai išspardė mums užpakalius Panevėžys ir labai stipriai. Aš noriu pasakyti, kad mes žinojom, kad jie fiziškumų ten palaiko, trenktelį, kažkur tas toks yra tas dalykas, ne? Taip sakykime, man taip jie tarsi, nežinau, daugiau štenginiai būrė, nežinau, aikšto daugiau, bet nu čia taip aš, aišku, šaržuoju daugiau. Tokio fiziškumo daugiau naudoja, aišku, bet tų įkurų daugiau valgo, aš nežinau, kad ten. Bet tikrai taip, mes tą žinom, tai šiandien išspardė, šiandien išėjo, apstumdė, na, aišku, tragedija, kad tu pradedi išmetimą kamuolio ir duodi dideliam žmogui ketvirtam nubėgusiam du taškus iš pakrepšio. Čia tragedija, čia iškart parodo, kaip komanda kažkur taip kalbėjom apie tokius dalykus, žino visi savo vietas, kaip įtrenkė, nubėgė žmogus į rankas ir bėgė iš įlūkės. Va, tokie momentai, aišku, mes, tai čia, ką, dvi taškus mesdamas 43%, trys taškus 25%, baudas 53%. Čia su koja daugiau įspirgai, Lietuvos rinktinė futbolo įspirgai daugiau su koja. Tragedija, iš pokrepšio, aš nežinau, kas ten yra, mokinsime jums vis šiandien, iš pokrepšio mes, šeši metimai iš pokrepšio, dar ten, situacijų, baudas, wow. Nu, aišku, perimetras visai būna, geresnės dienos, blogesnės, šiandien šešis įmetimai, bet tu negali taip duoti tokius iš pokrepšio prameti, nubėgamų man greitų. Tiesiog rankos vyro po tokių situacijų. Tai metikai mūsų nemeta, Darius Tarvydas abejoja, žegnoja kažką, tai kas čia per mes Tarvydas, kažkur tai žingsi atgal dėmų, sakykime. Tikrai gal Alitui pralaimėjom, bet ten žaidėm dar krepšinį. Šiandien visiškai kažkokie išsibarstę, galvas pametę, geriausias, kaip sakom, šviturys, tai buvo mūsų Arminas Beručka, mums kažką tai ten, bent jau ką buvom susitarę. Daugiau, gal dar gyvė kažkiek, smagiau atrodo aikštelį, kiti kažkokie pradėti. Viską žinojom, ką darys, ką turėjom padaryti, visai nieko nepadarė, visai. Stepautinę šortrolą, vienintelį, vieną šortrolą padarėm iš eilutės, subėgėm, iš pokrepšio. Šontrolas kai dideliam, jei dviesiam ant kamulio numest, reikia dideliam. Vieną. Wow. Pirmoje rungtynių pusėje desperatiški metimai buvo paskutinė sekundė. Kas įtakojo galbūt? Desperatiški metimai. Vienas darbas buvo vietos kamulio ir vaikščiomis. Šiandien toks sakau, galbūt po tų dviejų kelinių, dviejų su pusė toks bendras jau pasimetimas. Tai pradžioje tas buvo, kad mes per lietai tą derinį darėm, per lietai, nu ką, lakstysim dabar greitai, darysim, yra tų minčių šimtas, čia kaip tokį gauninę sąmonę, tokį šlamštą, tai čia viską dabar vėl reikia keisti.
daryti situacijas kitaip. Būtų greitis, kažkoks išpildymas tos greičio. Tai buvo tiesiog, mes spėdavom prieiti iki situacijų. Per lietai viską darėm, tokie saugiai, ramiai. Pradžioj... Tarsi būtumėm laimėję, nežinau, 5 rungtynės iš eilės. Tai taip ir buvo, mes taip ir mėgame. Mes vis dar mėgame, mes dar vis gyvenom, bet kažkur tai laimėjom ten 2-3 rungtynės. Kokias tai iš eilės. Mes vis dar gyvenom tuo, ten, nežinau, kas šiandien. Ką čia mes nugalėjom šis metas? Nieko mes šiandien dar nenugalėjom. Pradžioj buvo variantas pasiginti aikštę, čia toks išmuštos žovas iš ritmo, bet Mariukas pataikė iš toli ir greit baigėsi tie eksperimentai. Iš tikrųjų mes pabandėm dar vieną aikštę, pamatėm, bet sakykime, vis tiek nesusiginėjom. Vis tiek tai gynybo, ką buvom susitarę, nepadarė. Turėjom eiti apačią, du prieš du, neįdavom apačią, antroji pusė pradėjo neįti į porą, kad tai kažką padarė. Tai apšiau, kada mes turėjom neįti. Tada mes pradėjom daryti tą apačią. Tragedija, viskas visiškai atviršiai. Galvos, aš nežinau, viskas buvo sekmadienis. Gal kad Crawfordo nebuvo, gal irgi mažiems žmonėm atrodo daugiau darbo turėjo būti, visi gal nepateisino to, kad turėjo. Mūsų komandoje labai paprastai 13-14 taškų ir 5 asistai. Tai kiek čia 304 taškai, bendroji sumokai, sakykime, nu, aišku, čia gal klaida, kita, dar kažkas, 20 tokių taškų situacijų, puolimo. Tai aišku, kad jo labai trūksta. Nes šiandien nesprendė visiškai, nes šiandien mes, nebuvo jo geros varžybos. Taip, kaip jis turėjo, ką jis turėjo padaryti, jis nepadarė. Marius šiandien irgi tokias, nebuvo, irgi pačios. Tai sakau, šiandien žaidėjo žaidžiant, nėra lengva. Nėra paprastas, su dar tokiu pataikymu iš pakrepšių 6-7 metimų. Ir man asistentai sako, 7 metimų iš pakrepšių. Prabanga, tai sakau, prie tokio varžovo. Tai taip, Bryantas, neaišku, kaip šiandien žaisti. Tai norisi greičiau matyti savo sprendimą, jo aštrumas, to, ko mums reikia, to sprendimai, kokį kitą lygą būtent. Būtent panašiai kaip Panevėžio, bent jau Panevėžio.